Kiek neįprastos rungtynės, gerai pasibaigusios mums. Turbūt pirmas tokiam sezone, kai iš tokio didelio minuso prieš tokio aukšto lygio komandą sugebėjom laimėti. O šiaip tai, nežinau, susikaustimas ar kas, kad pradžioj 9-0, 19-4 berods, taip. Tai šiek tiek suaktyvinom gynybą, neleidome žaisti kamuolio ir tas pasiteisino. Na, o antroji pusė nervų karas, kurį, ačiū Dievui, mes laimėjom ir tikrai džiaugiuosi savo komandą, mes visos serijos metu, išskyrus gal kelias blogesnės atkarpas, mes tikrai laikomės savo plano ir žaidžiam neblogai. Na, dabar padarėm rezultatas 2-2 ir viską lems vėl vienas rungtynės, taip kad važiuosime Vilnių. Jeigu jau pasakėm A, bandysim pasakyti B. Treneriai, ar toks greitas komandos atsigavimas ir beveik rungtynių stabilizavimas per vieną kėlinį jūs patį nustebino asmeniškai? Žinot, šitoj sezono stadijoj tas atsigavimas yra labai toks įdomus reiškinys. Atrodo, vienu metu komanda yra labai pavargusi, bet vienas geras sprendimas, vienas tritaškis ir užaugo sparnai. Taip kad tikrai nesam pavargę. Nesam labiau pavargę už Lietuvos rytą ir po praeitų rungtynių taip nebuvo. Paprasčiausiai pritrūko gerų sprendimų, gerų metimų ir nepagavom to ritmo. Šiandien atvirkščiai laikėmės. Ir užmiršau net klausimų pradžią, atsiprašau, labai įsiblaškęs. Viskas tvarkoje, nustebino, kad taip greitai. Nenustebino. Kas rungtynių pabaigoje lėmė, kad vis dėlto svarstyklės jūsų pusę pakrypo? Vienas kredit? Na, turbūt. Bandėme, nu metu jau buvom pradėję prarasti iniciatyvą, Lietuvos rytas žaidė mažų penkitų ir gana, kaip praeitose rungtynėse klostėsi toks scenarijus, bet pick and pop vėl situacija su Malka Felidžiu, šiuo kartu gal kažkokia kitokia, vidury, ne aikštės krašte. Taip kad gynybai, jeigu nespėdavom, pradėjom keistis ir tas pasiteisino. Klausimų nebeturit? Lietuvos rytą, tam tokie kalbos apie Kurtinaičio išvykimą, apie dar kažką, ar jums atrodo, kad tai gali paveikti varžovus, ar kaip? Ar negaila Kurtinaičio? Gaila. Šitoj situacijoje žinau, kas yra trenerio darbas, taip kad didžiausias krūvis tenka Rimui Kurtinaičio, taip kad tikrai manau, kad jam nepadeda tas, bet jis yra užsigrūdinęs. Aš nežinau tokios kalbos, ar čia reikėtų jų. Atsiprašau, į Neptūnę su Domaičiu irgi buvo iš anksto sutarta, ar ne? Nežinau, negaliu sakyti. Nežinau sakyti, negaliu komentuoti, čia jau jų reikia klausyti, ar jie, ar paveikia, ar ne. Tai atrodo, kad šitoj serijai toks grinai emocinis komandos lyderis yra Simas Galikas, tai jo visą energiją, ką jūs galite pasakyti apie jo užsivedimą visos serijos? Nenoriu Simo girti visai. Nes jeigu jį pagiriu, kitos rinktynės jis sužaidžia, plakai. Blogai, Simas turėtų pasitemti, kad laimėtumėm penktas serijos rinktynės, pasakysiu taip. Ne, labai gerai Simas ir žaidžia tikrai, kartais labai gerai žaidžia, turėtų pasitemti. Na, noriu pasveikyti Neptūną, gerai kovėsi. Sakyčiau, pelnytai laimėjau, nes galės sužaidėm, padarėm dvi didžiausias turbūt per rinktynės klaidas gynyboje, pačiu atsakingiausiu momentu. Na, nieko ypatingo neįvyko, Neptūnas atsilošė namuose, serija 2-2, bandysim šitą seriją išnaudoti salės pranašumą penktuose rungtynėse. Trenerė, jūsų komanda puikiai pradėjo rungtynės, tas geras spurtas, kas vėliau nutiko, kad Neptūnas... Taip, tie šiandieną, gal sakyčiau, nenorėčiau sakyti pavedė, bet nesužaidė mūsų taip vadinamas startinis penketas, kuris paprastai būna, tie žaidėjai, kurie sėdėjo ant suolo šiandieną ir blogai įsilėjo su savo ritmu, su savo energija į rungtynės ir mes, ko pasakoja, turėdami 16 taškų, išvaisim pranašumą. Na, bet tai yra normalu. Manau, play-offų stadijoje vieni papirmauja, prisiminsim Vilniui, Neptūnas papirmavo 11 taškų, mes atlošim tą skirtumą. Čia yra play-offų rungtynės. Gaila, kad turėjom labai gerą šansą šiandieną ir jo neišnaudojom.
O rungtynių pabaigoje, kai sprendėsi likimas, galėjo rungtynės nueiti bet kurią pusę, kodėl buvo taip, kad Neptūnai vis dėlto šiandien? Mes svarbu padarėm dvi klaidas gynyboje. Dėlėm, nu, treneriu, Kaličiu, vis nekėtė tą gynyboje, galbūt buvo galima įpakeisti, bent jau, kad kaip gimtas. Ką tokį? Luką, Na, galima, negalima, po rungtynių mes galim kaip norim. Tai žmogus, kuris mum tempė visą polimą ir jisai yra mūsų pagrindinis polimo. Taip, aš jau nekartą minėjau. Galima jį pakeisti. Mes matom pakol kas Echodo, sakysim, tą nesusitvarkymą su situacija įtemptų rungtynių. Mes visą sezoną turėjom jį neblogai žaidžiantį, šiandieną mes jo neturėjom. Na, taip, galima, aišku, daug ką galima, bet šiandien įvyko taip, kaip įvyko. Ir viską statom at paskutinių rungtynių. Ten kaip reaguojate tą informaciją, kad... Nereaguoju. Noriu kalbėti apie krepšinį, apie rungtynės. Čia ne man klausimai. Turit klubo vadovybę, turit trenerį, kuris ten buvo, aš mačiau paneigimą. Aišku, nemanau, kad tai komanda ir kam prideda pasitikėjimo tokį, vat, bet ne, ir vėl pasakysiu, tai nebuvo priežastis, kodėl šiandieną pralaimėjau. Aš dirbu, aš samdomas darbuotojas ir aš ką vertas, nevertas. Aš dirbu ir siekiu savo tikslų, yra klubo tikslai, aš jos bandysiu įgyvendyti. Vis tiek žmogus, reakcija buvo? Na, būna kiekvieną, man nepasakysiu, kad mane tos nepalietė. Aišku, buvo, aišku, nemalonu. Ne, kaip nemalonu, mano kontraktas baigėsi šiemet ir čia viskas tas galėjo įvykti po sezono, kas čia vyksta ar nevyksta, aš nežinau, ar kas čia rašo, nerašo, čia ne man tie klausimai. Taip. Išgirsti kiekvienam nėra malonu, bet mes tuos užvinius, kuriuos reiškia siekim, kokie buvo prieš sezoną, kad mes turim papulti į finalą, mes turim gerus šansus papulti į finalą. Na, skaičiau, kad tie truputėlį tikslai pasikeitė, kad laimėt čempionatą. Na, apetitas kyla bevalgant, aš esu samdomas darbuotojas. Klubo uždaviniai man įstatymas, aš bandau juos įvykdyti, ar įvykdžiusi, ar ne, bus matyti. Ar tokia situacija per ilgą, pakankamai ilgą trenerio karjerą būtų, kad nors atsitūrė, ar ne? Nu, aš nežinau, nu, baigėsi kontraktas, jis ir baigėsi, ką, kokia. Ne, ta prasme, dar jis baigė sezonoje, tarkim. Ne, nu, buvo visokių variantų, čia yra viena iš trenerio, sakykim, darbo, vienas iš trenerio darbo momentų, čia niekur nedingsi, treneriai ateina, išeina, keičiasi, čia yra normalu. Vieni keičiasi vidury sezono, kiti po sezono, čia. Ką aš galiu pasakyti. Buvo situacija, kai mes laimėjom LHL ir pasikeitė. Buvo. Nu, būna taip situacija. Kažko tai pabaiga, kažko tai pradžia, čia niekur nedingsi. Man esmė, aš kaip gal sakyčiau gyvenime išmokau į tokius dalykus nereaguoti. Aš žinau, ką man reikia padaryti, aš žinau, kaip reikia man paruošti komandą. Ir mes tą darom, o kas vyksta aplinkui, nu, kas man, sakau, klausimai, ne man, kaip žmogiškos pusės, taip. Nėra malonu, o šiaip, nu ką, dirbam toliau.